Norėtų mumis pasveikinti ir atvyko Lietuvos liuteronų bažnyčios vyskupas Mindaugas Skrabutis. Ačiū. Labą dieną. Pirmasis pasaulinis karas, arba didysis karas liuteronam, galbūt tai esam viena iš tų bendruomenių, kuriems nėra paprasta tema. Kadangi kas yra Lietuvos liuteronai arba lietuviai liuteronai, tai yra dalis gyvenusių čia, didžiojoje Lietuvoje, dalis lietuvininkų gyvenusių Rusijoje. Dalis turėjo tarnauti arba savo norų tarnavo, kaip ir mano protėvis. Ir jam pasisekė, tapo belaisvį, išmoko mūryti krosnis ir grįžęs jau į nepriklausomą Lietuvą. Iš kažkur Čekijos tapo labai turtingu žmogumi. Jam pirmasis pasaulinis karas atnešė naudą, kitiems dėja netaip pasisekė, kiti žuvo, prarado sveikatas ir panašiai. Tačiau tai ir kitoje pusėje, kaip minėta, buvo lietuviška organizacija Pagalba įsteigta, kuri teikia pagalbą lietuviams tarnavusiems Prūsijos pusėje. Taip, bet ir čia ir čia buvo mūsų tikėjimo brolių ir seserų, mūsų protėvių. Taigi sudėtingas be galo reiškinys mums ir kiek atėjęs išgirdau tą frazę, kad pirmasis pasaulinis karas kažko į paraštas yra stumiamas, tai yra tiesa, nes tikriausiai tai yra situacija pirmojo pasaulinio karo, kurią sunkiau suprasti negu antrojo. Ir ar tikrai jis turėjo įvykti? Ir kas įvyko? Na, straipsnė, jūs profesionalūs istorikai, šios srities tyrėjai daugiau galite pasakyti. Tačiau tai yra tikrai komplikuota tema. Bet iš dvasinės pusės ir iš to, ką mes kaip krikščionis galime suvokti, tai mums yra 20 amžius pateikęs neblogų pamokų ir būtent pirmasis pasaulinis karas yra viena iš jų. Kad štai atrodo galybės, kurios laikė save Dievo siustom ir savaime suprantama, jau be jokių Dievo siustom įstatytom ir apžinom, lyg ir kovėsi dėl vietos pasaulyje ir po to kaip ir subraškėjo ir subirėjo. Po to, ką turime žingsnį antrąjį pasaulinį karą, kur kas įvyko. Žmogaus protas sakė, štai, dabar mes, tai buvo neteisingai, imperatoriai, patvaldystės, dar kažkas, dabar jau padarysime protingas visuomenės. Na ir vėl mes atsidūrėme tokiame Europą karų sukūryje. Ir iš to mes galime mokytis, kad savaime suprantamų dalykų nėra, ir ypatingai taika nėra savaime suprantamas dalykas. Tai, kai yra didžiulė Dievo dovana, ir kiekvieną kartą, kai mes studijuojame, mokomės apie karą ir iš karų, mes turime pakelti akis ir į dangų ir pasakyti ačiū Dievui, kad šiandieną yra ramu, kad šiandieną Dievas išlaiko mus, mūsų kaimynus, kitas tautas ir kad galime ramiai vienas kitą išgirsti, vieni su kitais bendrauti ir kurti bendrą gėrį. Taigi linkiu visiems taikos, o taika ateina iš mūsų viešpaties, iš mūsų kūrėjo ir gelbėtojo. Ir palaimintos taikios konferencijos visiems. Ačiū.